buvau ten vakar ir eisiu ten ryt, kur žmonės renkasi Europos vidury ir ten tavo balsas skamba dar gyviau už gyvenimą. Už gyvenimą skamba garsiau. Jeigu pilnas gyvybės esi, ateik į šventę plazant vėliavų ir būgnų paklausyt. Visą tai pamiršt neįmanoma. Nebetylis ir galiai, nebemiega ant žemės kamuoliai. Mes su tavim, mes su tavim, mes su tavim ten turime. Didelės salės, pilnos karalių milžinų. Mes su tavim, mes su tavim, aš su tavim vėl einu, ten einu. Kaustant įtampą, pilno žiūrovų tribūnas ir žudbūtinė kova dėl kelialapio į kitą etapą. Taip prasidėjo antrą kartą sostinės krepšinio mokyklos rengiamas X-Planet darželinukų krepšinio čempionatas. Impuls krepšinio arenoje surengtame pirmame turė 16 komandų, suskirstų į 4 grupės, iš visų jėgų grumėsi dėl 8 kelialapių į antrą varžybų etapą. Krepšininkai rungtyniavo 2-2 į 2,50 cm aukštį iškeltus krepšius ir tarpusavyje sužaidė po 3 rungtynes. Pirmame turė visiems varžovams nosis nušluostė Vytauto Zapalskio treniruojami Jovarėlio krepšininkai. Jie sutriuškino visus varžovus ir užtikrintai laimėjo B grupės varžybas. Antrą vietą užėmė ir kelialapį į kitą varžybų etapą išplėšė paparčio darželinukai su treneriu Gediminu Bražioniu priešakyje. Lauryno Verpetinsko treniruojama Giraitės komanda buvo nenugalima B grupės varžybose. Tik minimaliu skirtumu 8-7 palaužė turo outsiderius Pelėdos atstovus, Verpetinsko auklėtiniai iškovojo dar 2 pergalės ir užėmė pirmą vietą grupėje. Antrą vietą ir kelialapį į 8-0 paskutinę sekundę išplėšė Kodemčiukas. Lemiamose rungtynėse su Pelėdos komanda Roko Kasparavičiaus auklėtiniai nugalėjo varžovus 1 tašku 6-5. Kad patektų į kitą etapą, Pelėdos atstovams būtų užtekę lygiųjų. Tačiau Paulius ir Mūkšnio auklėtiniai rungtynių pabaigoje apmaudžiai klydo ir B grupėje liko ketvirti.